Mes važiuojame į kemperių mugę, kuri randasi vienoje iš 5 ar tai 6 Bergeno parduotuvių. Štai kokiam mes gražiam fone jaučiamės kaip namuose, tarp kemperiukų. No, jo. Čia gal? Mes einam ten toliau, ten vyksta kemperių paroda. Pažiūrėsim, gal kažką sugalvosim pasikeisti, nusipirkti, įsigyti. Nenorėčiau. Mes esam patenkinti, bet visą laiką su malonumu pasižiūrim naujienas, kaip atrodo kiti kemperiai, arba kaip susidėvėjo seni kemperiai. Va štai mes dabar atėjom čia į salę, kur yra viduje parduotuvės. Žiūrim po Italijos Laikos. Pirmiausia, pradedam nuo Laikos. Kaina beveik 1 milijoną kainuoja 22 metų. Einam žiūrėti iškart vidų. Pažiūrėsim dabar, kaip atrodo Laika. Nepažiūrėjau, kiek jinai metrų, bet aš supratau, kad jinai 7 metrų turėtų būti, ko gero. Arba nepilnai. Ne, jinai turėtų būti 6, o gal pasitikslinsim vėliau. Bet lovų sistema labai gera, tikrai patogu yra miegoti. Čia plyta, čia viskas kaip ir priklauso visur, ne? Tualetas, vonė, jauku, medis, balta, ten vidų. Pasižiūrėk, ten vidų. Jo, labai jaukus. Kokybė Laiko kemperis, gera. kokybė iš karto matos, kad tai labai gera. Jauku, iš karto tu įeini į kemperiuką ir iš karto tu matai, kad... Ta balta su medžio spalva, man asmeniškai, jinai yra gražiausia. Kada yra balta, tai aš ir sakau, man asmeniškai. Jo, jaukus, einam toliau, bet jau čia visi jau jie daugmaž turi 9 pakopų greičių dėžė. Vairas multifunkcinis. Dar grįžtam, pasižiūrėsim ilgį ir tonas. Jos ilgis yra taip 665. Plotis toks pat, bet jinai yra iki 3,5 tonos. Bet jisai plotis, klausyk, jisai mūsiškis 2,10, o jisai 2,14, tai jisai čia yra. Taip, čia kompaktas, čia kompaktas yra. Pusiau kompaktas. Čia mūsų broliukas, skaityk. Nes jisai, žiūrėk, jo ir veidrodžiai yra tokie pat kaip mūsų. Aš galvoju, kuo jisai man tai patraukia tas pats pirmas ir stovi. Nes va šitas jau jisai turi prailgintus veidrodžius ir jis jau čia yra platesnis. Jau išsikišę jau ta dėžė pati. Taip. O dabar tada mes palyginkim, kaip įeiti į jį. Gerai, pažiūrim jo plotį. Šitas standartinis yra 233 cm. Tai yra standartinis plotis. Masė irgi yra iki 3,5, kaina 1,114. Tai jisai praktiškai, jeigu tas kainuoja 1 milijoną, šitas, tai tas jis ant 114. Brangesnis. Jo ilgis yra... jisai yra 7,41. Tai irgi ant metro ilgesnis. Ir dabar palyginimui įeinam, mes į jį pasižiūrėsim, koks skirtumas. Jo, yra skirtumas, erdvės yra daugiau. Ir yra ta zona 4, va ta Laika, jinai neturi, jinai sėdi ten kaip ir tam, keleiviai čia vieta, o čia yra daug vietos atsisėsti. Iš karto jau jaučiasi, kad tai didesnis automobilis. Jo, ir atskirai dušas, jau čia yra prabangos daugiau. Atskirai dušas yra jo. O čia yra tik tai tualetas. Tualetas. Va taip pat. Ar norėtum tokio? Aš visų norėčiau. Čia taip susirgęs ta liga, čia taip pat irgi išsitraukia, dedasi čiužinys, standartiškai. Dušas. Čia aišku atsidaro, čia šita vieta nusiima, bet šitas, ir tada galima praustis. Jisai turi čia jau lovą, matai? Nusileidžia lovą čia jau. O šitas turi ar ne? Nepamenu. Man atrodo, kad jis darosi tenais. Virtuvė zona tokia patogi, sakyčiau, kad patogi, spintelės. Tas toks
jausmas yra geras, kai ateini, tai šviežiai kvepia tas kvapas. Jo, ir tos lemputės aplinkui. Bet... Čia yra bagažinė, galim pažiūrėti, man atrodo. Negi yra. Ne, užrakinta. Nu, bagažinė tai žiauriai didelė, žinau. Matosi pagal duris. Labai didelė. Ten tilptų toks vos ne keturatis į vidų. Gerai, pažiūrim kitus kažkokius įdomesnius. Nu, va, užeinam į šitą karadą. Palauk, tu užeisim, žiūrėk, va šitas va yra parduotas jau. Va, Jau mūsų jį nebeleidžia. Bet jisai, tu žiūrėk, 1 300 000. Ja, bet tai nebeinam jau. Nori karadą Va, užžiūrėti. jisai, žiūrėk, motoras. Čia toks pat kaip mūsų 2,3 litro, 160 kW. Ką turim mes čia? Čia mes turime karadą. 1 034 000. Tonažas tonas tos pats. Jo, iki 3,5 tonos. Automatas. Nu, toks, nu, pažiūrim. 735 Ką jis turi viduj. ilgis. Čia šiaip tai jisai skaitos toksai kaip lyg tai pigesnė firma. Nu, va, bet irgi gražus. Irgi gražus. lova viršuje irgi taip tradiciškai. Vietos sėdėti daug. Šampano. Ja, jeigu pirktum, turbūt atidarytų jį čia, žinai. Nu va, čia irgi lovas. Didelė gali būti. Čia žiūrėk šaldytuvas. Čia kamera atskirai. Turi kamerą jisai. O, bet šaldytuvas tai toks gana didelis. Nu, šaldytuvas jo. Jo. Virtuvės zona didelė. Kokį mes čia žiūrim? Karadą? Karado. Karado ar nieko jau nerado? Ar viską prarado? O žiūrėk, o čia dušas. Ta irgi pasisuka turbūt, aš taip suprantu, kriauklę. Aha. Jo, Čia turite? turėtų pagal Ai, viską bet ten laiko. atsidaryt, va. Ir pasidaro. Nu, žinai. Aha, didokas? Čia vietos. Jo, dušas tikrai didelis. Pasipraustum. Kvapas naujo. Kvapas naujos plasmasas. Smagu. Nauji kemperiai visada gerai. Smagu. Smagu naujose kemperiuose. Va čia dujų visata. Senukai yra. Vaikai, kada būdavo maži, klausė, sakytų, tėti, o kaip čia tas prisitraukia, tie stalčiai, sakytų, ten visą laiką sėdi būdintis senukas, jisai laukia, kada tu uždarysi ir įtrauks automatiškai, tai jie iki šiol tą prisimena. Jo, sekantis bus Bursneris, 1 beveik 200 000, aišku, irgi naujas. Jisai yra ilgio 742, plotis standartinis 233, bet labai turi mažą tą masę, kuri... Krovimo masė yra labai 500 kg tik tai. Netgi 470, tai tikrai jeigu važiuoja 4 suaugę, pavyzdžiui, vanduo dizelis. Kartais net juokauja, mes forumuose paskaitom, tai norvegai juokauja, sako, tu turėtum tada išlaipinti žmoną, jeigu turėtų pėsčiom išeiti, jeigu tave pasvertų. Va čia erdvės daug, jaučiasi tikrai, jo. Jaučias. Žiūrėk, neturi lovos jisai viršui. Tai todėl, kad čia ko gero darosi, panašu, kad Jo, čia jinai čia darytųsi turėtų lova. transformuotis. Nes 4 miegamos vietos. Užtat, jie sutaupė ko gero ant tos krovimo masės, nes jeigu dar lova svertų, tai Greičiausiai čia ta jo. priežastis O bus. čia stalas irgi taip pat atsiverčia jisai, irgi turi išsitraukti. Vatys ko gero nusileidžia ir gaunasi tikrai 2 žmonėm gera lova. Nu, bet, miegoti. jo, bet stalas toksai, bet toksai nelabai man, kažkaip tai toks drebantis nelabai man patinka. O čia pažiūrim. Kur Oho, o šaldytuvas, pažiūrėk. Bet šaldytuvas tai vat yra niuansas. Jisai yra kaip pas mus. Jisai yra nuo baterijos. Tik tai 12 voltų jo. O dydis, tai pasižiūrėk. Oho, aš apie tokį svajojau didelį šaldytuvą. Tai bet jeigu jisai būtų nuo dujų, Bet būtų jis labai viskas siauras rūks. toksai man. Jis kaip mūsų, tik kad ilgas. Bet jis yra 12 voltų. Tai tu pagalvok, kiek reikia baterijos tada stovint be elektros. O čia jau laukia problemėlė, kas Taip. įsigysi tuo tokį. Čia iš karto reikia ličio bateriją, Iš jeigu karto įsidedi, net negalvoti. Jo. Ką mes dabar turime čia?
Dabar mes parodome, ką turime čia. Čia mes turime patogias lovas, tikrai patogias. Čia turime tualetą. Turime tualetą atskirai. Ir turime dušą atskirai. Čia yra biursneris. Tiesą pasakus, mes biursnerio dar nesam žiūrėję, Nebuvom nesam viduje. matę. Man buvo visą laiką įdomu pasižiūrėti. O čia vokiečių firma biursneris Jo, yra? jo. Ar vokiečių? Bet jie visi turi jau dabar automatinės greičių dėžės. Tikriausiai dabar nieks jau net nepirktų tau su mechaninė. Ko gero. Nes jos super labai. Čia yra tarp kitko Chryslerio. Yra ta greičių dėžė. Labai gerai save užsirekomendavusi. Bagažinė irgi atitinkamai. Bagažinę galim čia gal parodyti. Kokia jinai dydžia. Didžiulė čia. Čia ir dviračius jau vešės. Čia jinai turi rozetę. Bet va 12 voltų neturi. Viduje nėra jo. Keista. O čia žiūrėk TV. Kaip suprasti čia tą TV? Čia televizijų. Čia galėtų laukia pasijungti Čia TV. žiūrėk, yra Taip. rozetė ir čia va Čia TV tu gali žiūrėk. laukia Tu žiūrėti. televizorių išsinešiai. Aš dar nemačiau. Norvegijoje čia labai populiaru. Visi išsineša vėjuotą dieną Nu, bet televizorius laukia ir Kas žiūri. išvažiuoja į šiltus kraštus. Nytė lastas, čia tai jau žiūrėk 600 karado jo. 21 metų. Kainuoja 994 tūkstančius. Ilgis jo 7,40, plotis standartinis. Lipame viršų. Leidžiu tave dabar pirmą užlipti. Palauk, pažiūrim nuo bagažinės pradėkim, nes jeigu nėra bagažinės, tai tokio net nepirksim. Oho. O čia tai bent, va čia tai tikrai. Čia tai Net, jau. nes ir pavadinimas jisai, kad tipo ką rado. Ką rado Ką rado bagažinėje? bagažinėje. Čiužinuką papildomą. Bet tu pažiūrėk, nufilmuok mane, kad mastelis įsivaizduoju. Aš toksai nemenkas vyras, bet va čia galėčiau pilnai sėdėti. Ne tik sėdėti. Nu, mėgosiu. Čia tokie 4 vidukai galėtų tilpti. Gerai. Ne vidų. Čia mes. O, čia irgi erdvės daug yra. Tamsesnės kažkaip spalvos jau čia. Čia karado, taip mes esam dabar. Karado. Gražu. Lova, aš galvoju, kodėl čia lubas taip yra žemai. O čia yra iškart lova. Taip, čia mes turime lovą. Turbūt automatinė, kaip tu manai, jinai. O neaišku, turėtų būti kažkur mygtukai, jeigu jinai. Greičiausiai automatinė. Ne, jinai Ne? ne automatinė. Jinai turėtų. Aha. Žodžiu, čia pasportavimas yra tada. Taip, čia mes turime šaldytuvą didelis, ane? Platus, trumpesnis, bet platus. platus. Turbūt, kad jo yra litrai tie patys greičiausiai, ar ilgas, Tikriausiai. platus, trumpas. Kamera. Kamera, tai pavyzdžiui, man tai Didelė. patinka. Aš Jo. nieko prieš būčiau pas mus mažokai, nei tokia yra. Jo, kamera pas mus nėra. Čia irgi jisai 12 voltų. Čia nežinau kas. Šitas, ne, neturėtų būti. Turi Jo, būti. taip. 12 voltų. Ko gero, jo, nėra kitų mygtukų, yra tik tai šitas. 12 voltų. Taip, eik pasižiūrėti tenais į Tai tu, miegamąjį. tau lengviau, tu plonesnė. Na, tai labai čia. Irgi dušas atskirai čia užsidaro. Kažkaip turėtų užsidaryti duris. Kaip tu manai, čia turėtų užsidaryti? Ne, žiūrėk, kaip įdomiai. Čia neužsidaro duris. Čia nėra durų, čia Imituota siena. tokia. Jo, Ai, čia va šitas užsidaro turbūt. palauk. Va, taip. Ne. Nu, žodžiu, apžiūrėjome Randa, mes. kiekvienas kemperis randa savo pirkėją, ane, visą laiką. Ir kiekvienas turi savo pliusų ir minusų. Turbūt, kad tokio vieno idealaus nebus. Tai už tai jie kaip žmonės renkasi namus, taip ir čia, namus ant ratų. Nu, dabar jau einam į per pusę brangesnius kemperius. Po 2 milijonus jie visi. O kiek čia dabar įdomu kursas, jeigu, pavyzdžiui, eurais? Kiek panašiai turėtų būti? Nu, -0. -0.
Aš manau panašiai, vidutiniškai, bet čia yra visai kitos kainos, Tai nes čia 200 yra tūkstančių. Taip, bet čia yra mokesčiai kiti, jie automatiškai negali įversti taip. eurus. Kiek kainuoja jisai čia, jisai žymiai pigiau kainuos kitoj šalyje, Europos Sąjungoje. Orientuotis mums reikėtų pagal Vokietiją. Jeigu taip paėmus, tai pasižiūrėti, kiek pas Vokietijai kokia kaina, tada damesti norvegišką tą PVM vadinamą, ne? Bet yra pavadinimai, yra Google, yra labai nesunku kainą surasti, mes Bet čia rodom mes tik tai, kas kronom yra. rodom. Nu ir žiūrim, Čia yra ką. krona. Čia ką mes turi duomenis. dabar integralai, visi yra jau pilnai integruoti šitie himeriai, jo? Jie jau yra 4200, grubiai tariant. Oho, jau, nu, bet jau Tai čia žiūrėk. Jie visi yra kitos kategorijos, jau čia Jau turi jisai turėti. beveik virš 1000 kilogramų jau gali užkrauti, ne? Be abejo, bet tu turi turėti C kategoriją, jau tu su B Tai kategorija nei vieną iš jų nebepavairuosi. Galim, mes. Mes turim tą C kategoriją, bet tiek pinigų neturim. Gerai. Koks jo ilgis man tik įdomu, nes toks traukinys Ai, nu tai- pasirodė. Jis čia jau 9 metrų. kelių karalius, 9 Jisai metrai. yra 9 metrų. Jo. Nu, ką mes čia pamatysim? Nu ką mes čia pamatysim? Šviesias spalvas, daug erdvės. Ką ir tikėjomės, tą pamatėm. Lova viršuje yra. Jinai geroj vietoj, virš Ai, nu, bet ką tu. sėdėti patogu yra. Minkšta yra visų pirma sėdėti jame. Lova, jis toks griliai man šeimyninis yra kemperis. Tikrai su šeima, tai labai būtų smagu. Na, atidaryk dabar. Gražu, bet Apžiūrėjau. koks ilgas, ką? Toks jausmas, kaip į autobusą jie ateitų. Jo, bet čia jau erdvės daug ir gyventi, čia gali ilgą laiką. Žinai, aš čia labiausiai, kas man čia, viskas man čia patinka. Iš tikrųjų. Net Išskyrus neišrinksi. tą pinigų sumą, ne? Pinigų suma, aišku, didžiulė. Patinka apvalus stalas, labai patogus. Nu, va, patogus labai stalas, pirmiausia, jisai labai jaukus, apvalus, jisai, aišku, jisai ko gero turėtų išsitraukinėti. Jo, jisai va taip išsisuka ir gali už jo tada užlysti. Taip visi. Bet jisai, žiūrėk, ir didintis jis turi, ar ne? Jo, nu tai Gerai. jisai turėtų išsitraukti šitą dalis ir Prasisvajau. svajonę už 2 milijonus Taip, kronų. toliau. Virtuvė zona tokia Bet virtuvė didelė. kokia didelė zona tokia. Ir jaučiasi ta tokia medžiagų kokybė visai Jo. kita. Jau čia visiškai kita klasė. Spintelės tokios. Kokybė ne yra. Kaip jos iš karto. apsidaro, kad Spaus ko gero yra. Ne? Arba daryti taip. Ne. Matom, paprastai jo. baisu Labai čia, ką nors patogiai. būtų nulaužta. Lentynėlių daug, va čia labai gerai, kad jos suskirstytos yra mažesnės ir didesnės tikrai negu viena didelė, pavyzdžiui, čia perskirta lentynėlėm. Šaldytuvas, Dometiko, matai jau, čia jau yra su dujom šaldytuvas, matai, jisai turi tuos perjungimus, jau yra logiškiau, tau, nežinau, kokia čia yra baterija stovi. Su lyčio turbūt neleidžia kemperių iš karto. Ne, leidžia. Jau Leidžia dabar iš karto, leidžia. jo. Jau dabar nieko nenustebinsi. Va čia, vat, matyt, grindyse yra kažkokie pasidėjimo. Va, žiūrėk, kiek vietos čia pasidėti. Alui batam. Nu, čia daugam gali pasidėti, čia visokius sukrauti. Daug. Dvigubos Ilgai. grindys, aišku. Ilgai kelioniai, taip. Čia kas? Įdomu. Ai, A, čia jau visi yra. saugikliai. Bet tokia, va, žiūrėk, abejotina sprendimą ant įėjimo, jeigu tu įeitum su šlapia valyne kažkaip, nu gal čia jie jau ant saugiklių, žinai, taip užvarvėtų, užpiltum kažką taip keistai. Nu čia tu toks atsargus. Ne, nu, man pagal techninę pusę tai kažkaip, nežinau, abejočiau ant įėjimo. Va, žiūrėk. Koks čia akumuliatorius? Ne, čia nelyčiai, žinok, Nu, tai įsivaizduoji. aš sakau, aš negirdėjau, kad leistų kemperių su lyčio. Lyčio keičia. Taupo, čia jie dvi tokios pat dvi baterijos ir jos, kokia čia talpa. Tai čia 200 amperų gaunas. Tai čia Tai skaityk toliau kaip žiūrim. 100 amperų baterija. Tai.
Gerai, pažiūrim tada iki galo, kas čia grindys. Vis tiek čia jau toks, o, čia tas žiūrėk, pats. kiek vietos. Ja, tai tu čia pasižiūrėk, įsidėtum. Ir čia tas pats. Kadangi įkrova leidžia turėti svorį. Va. Ai, va čia va žiūrėk. Čia vandens. Čia jau vanduo. Va čia tai jau yra patogu, jau jeigu va. Prieiti. Priežiūra, viskas atsukai, išsivaliai, įsipyliai. Visai jau čia gerai. Čia aišku irgi turėtų pasikelt, ne? Uždaryti reikia tas durilę vidai grindis. O kaip čia miegamasis? Miegamasis, kaip miegamasis, jis atrodo man trumpas, nežinau, gal todėl, kad jisai yra platus, bet jis man atrodo, kad trumpas lovas. Ir aš kaip suprantu, kad čia jau lova nesidaro. Nėra kam išvažiuoti, tai greičiausiai. Ne, čia aišku, kad jisai ne kažkoks lovų ilgis standartinis, bet gal taip vizualiai atrodo, nu, čia didelė. Va čia man labai patinka ir ko trūksta mūsų Adrijai, tai va tokių va spintų mes neturim. Va čia va tos spintos, jos labai patogios pakabinti rūbam ir čia susidėti lentinėlės irgi. Taip, stalčiai, viskas čia aišku. Čia yra kriauklė. Čia, miegamasis, matai, jisai atskirai užsidaro. Čia reikia atidaryti. Nu, tada galim neatidaryti, bet jisai čia atsidaro, čia ir užsidaro atskirai miegamasis. Dušas didelis, patogus. Labai tikrai tualetas. Čia galima duris einant į dušą užsidaryti, jeigu yra daugiau žmonių ir pasidaro čia kaip atskira erdvė. Tualetas, o čia, kaip suprantu, gyvatukas, mes tokio dalyko neturim, taip? Nu, tai čia Aldė yra, čia ta šildymo sistema, ne orinė, bet kaip tipo Taip patogu labai. Radiatoriai. Tai čia viską išsidžiovint, kaip patogu, tu įsivaizduoji. Mercedesas, pultelis visai. Kitaip panelė. Palauk, aš norėčiau biškį už vairo atsisėst, pažiūrėti, kaip čia būtų. Patogu? Nu, žinai, toks... Nu, čia tai bent transporto priemonė tokia. Nu, tokia didelė, aišku. Nesu ją taip ilgam laikui Tas išvažiuoti. priekis toks įdomus, žinai. Gerai. Visa. Einam Nu, toliau. jaučias čia kokybė kieta. Jo kaina bus mažesnė, bet šitas. Jis jau yra 2 milijonai. Ir jo, žiūrėk, ilgis yra 7,89, o šie buvo po 9 metrus, o jisai net 8 nesiekia. Nes jisai jau yra 2 ašių, ne 3. 2 ašių, bet žiūrėk, o bendra masė yra 4,500. 4,500. Bendra. Ir ką mes turime čia? Irgi tą patį stalą. Valų. Priekis Mercedeso. Lova viršuje. Televizorius lygiai taip pat. Virtuvė truputėlį mažesnė, jau kadangi ilgis mažesnis ir viskas yra mažesnio. Šaldytuvas tas pats. Čia kamera yra. Didelė kamera. Didelė kamera. Bet čia gerai, kad čia nuo dujų, klausyk. Jau čia. Nu, taip, dujas, aišku, bus gerai. Toks miegamasis, bet jau jisai mažesnis yra. Taip, tualetas. Čia yra tualetas. Ir dušas. Pakankamai didelis. Nu, jie turbūt vienodi tualetai, dušai, tik tai jau čia mažiau yra. Erdvės, aiškus, trumpesnis. Tarp kitko, va šitas modelis yra Norvegijoje vienas. Nu, pats populiariausias iš Himerių. Jisai Ilgis? Būtent 2 ašių, jau jį Norvegijoje labai mėgsta. Tai palauk, 2 ašių ar vienos? Nu, tas 3 ašys, Ai, kaip tas, ten kurios tas 2 trys, žiūrėjom, o aišku. šitas yra 2 ašių. Tai jisai yra populiariausias variantas, tasai kaip matai, tai Dažniausiai tokie jau ne 9 metrų. po šito jau eina Kartaga. Jau toks biškai laiptelis aukštesnis. Čia Merso bazė. Ja. Ir važiuoja. Bet žiūrėk, pažiūrėk, kokias garso kolonėlės. Temperatūra, tai Čia taip faina. Čia iš karto įdėta, ne? čia tipo
gali klausytis kažkokią gražią muziką. Visada malonu pasėdėti tokiuose, pasižiūrėti. Suvaryti medžiagą, čia neapdalysi niek. Kaip pristūmė. O, tokia. Čia irgi 2 ašių. Visų dviejų. Jo, jisai toks ten. 7, jo, tas pats 7, 8, 9, kaip buvome, ką tik tai trumpesnis. Tik tai. Irgi automatas. 170 arklio jėgų. 2,2 litro. Automatas, mersiukas. Nevydu, pažiūrėsim, jau tik tai gali spalvos truputėlį skirtis. Jau visa informacija čia atlošta. 2 milijoniukai. Šviesos daug. Visiškai jisai toks pat yra, niekas nesiskiria. Taip. Jisai skiriasi, žinai ko, jisai skiriasi lovom. Nes šios lovos yra, matai, yra 2 variantai lovų. Čia pasikelia parodyta kaip. Yra 2 variantai lovų, yra ta dvigulė lova ir 2 atskiros jeigu. Tai va čia yra tik tai šitas skirtumas. O šiaip viskas yra taip pat. Taip kad čia yra stovintys himeriai, aš taip supratau visi. Šitie stovintys himeriai yra 2,9 metrų ir, keletas 9 metrų ir keletas 7 su kažkiek tai jo. Ir skirtingos jų lovos, o šiaip modeliai visiškai tokie patys. Jie bus labai greit parduoti, garantuotai. Sutinku. Viršsvoris. Jam yra nuolaida. Kažkodėl tai. 21 metų, bet jis visai naujas. 10 metų drėgmės garantija. Ir palauk. Jisai yra lengvė. 7 metrai. 3,5 tonos. Ne, iki 3,5 tonos. Čia jo įdomus toks dizainas. Siūlorė. Taip. Kokie šviesus apmušalai sėdynė. Šviesus, aha. Bet po himeriu jisai toks mažiukas atrodo, aš nežinau kaip atrodo. Gerai, kai mes pradėjome eiti nuo mažesnių ir į didesnį, bet kai eini priešingai iš didesnio į mažesnį, tai labai keistas jausmas. Čia jaukus. Žymiai mažesnis, o kas čia dabar? Čia vėl tas plastikas jis nusiėmė kažką. Tas šaldytuvas yra irgi nuo 2,12, o šaldytuvas tai žiauriai didelis. Ilgas. Pasižiūrėk, ir nuo 2,12. Aš įsivaizduoju, kiek jisai valgo. Čia vėlgi be ličio baterijos niekur. Ir dar ne vienos reikia. Kaip aukštai tos lovas tenais viršuj. Jo, tai pažiūrėsim. Čia jau pažiūrėk, koks dušas. Dušas ir tualetas tai čia labai didelį, tik aš nelabai suprantu, kaip čia dušė atsidaro vėl irgi. Atsidaro. Pabandyk. Čia turėtų va šitas va pasileisti ir va taip jau. Ir visai pasidaro dušas. Va taip, iki tiek. Labai daug vietos. Daug. Bet čia tarp kitko medžiaga yra, man tai tokia palieska. Žinai, man nėra kaip... Čia ar čia plastikas? Aišku, plastikas. Lovas, parodyk lovas. Labai aukštai lovas, turbūt pavažinėjau. Bet tikrai tokie laiptai, žiūrėk, kaip į kokį karaliaus sostą ateini atsigulti. Jo, aukštai čia Tai tu pažiūrėk, jeigu... Va, iki manęs, pažiūrėk iki čia. Mano 1,82 m. Tai jau, iki čia vėl turi lovą. O kas apačioj? Bagažinė turbūt yra didelė, tai? Tikriausiai bagažinė didelė. Bet čia darosi 3 lovos. Tiksliau, 3 žmonės gali miegoti. Va čia va, toks dalykas yra gražus, kuris būna tik prabangiuose praktiškai himeriuose. Kartago būna tokie. Čia Kartago būna tokie. Tauriam susidėti. Čia žiūrėk kažkokiem labai aukštiem buteliam. Jo, čia tai tauriam važiuoti. Va čia va geras, žiūrėk, didelis pasidėjimas. Tik aš nežinau, ar čia saugu taip aukštai kažką dėtų, be aukšto. Čia žiūrėk, kur valdymo tas visas pultelis, šilumos trūmo. Televizorius. Televizorių, čia
sumontuota. Čia va yra visi pajungimai televizoriai iškart pravesti. Televizorius patogiai čia jo. O lova, ko gero, darosi čia miegama. Turėtų nusileisti. Jeigu čia 4 miegamos vietos, kaip tu manai, čia 4? Turėtų būti parašyta. Nematau kol kas. Apie tai jie nerašo, kiek vietų. Čia žiūrėk, kiek tų... O, 3. 3. Bet ar mes naudojam kada nors vienu metu 3? Naudojam. Tik labai sunkiai puodą, jeigu mažą puodą, arba, pavyzdžiui, kavinuką kavos tuo pačiu metu verti. Tai žinau, puoti. Krauklė. Čia popierių įsidėti. O čia ką gali įdėti? Čia žinai, kas yra, čia ne popierių vidai, čia yra kavos aparatų, o čia kavos kapsulėm. Čia kapsulytėm espreso kavos, jo, o čia greičiausiai tai aparatas eina. Na, mes neturim, bet čia tai tikrai yra tom ištraukti. Supratau. Dabar einam į lauką pažiūrėsim. Čia bagažinė jo. Čia bagažinė, o šitos kopėtėlės tai turbūt į lovą įdėktų? Kaip tu manai? Nes viršun tai lovos nėra, o čia kopėtėlės kam skirtos? Tai čia į viršutinę lovą, kur viršų? Nėra viršun lovos. Nėra? Ne. Bet bagažinė didelė. Tikrai labai didelė. Ir čia matai iškeltas aukštas lovas. Bet tu matai, jie dar niekur nemontuoja šitų 12 voltų dviračiam krauti. Čia paprastas. Jo, čia paprastas tas. Pas mus yra. Bet mes neturim tų dviračių dar elektrinių. Dabar buvom aplankėm visus kemperius, kurie yra viduje. O dabar gal užeisim į kažkokį, gal į visus neužeisim, bet kažkokius įdomiausius tai va pažiūrėsim. Jie yra nenauji, aš suprantu, šitie laukia, kur stovi. Va čia pavyzdžiui yra Karado. Jis kainuoja 700 000 kronų. Nuvažiavęs jis jau 24 000 kilometrų. Yra 6 metrų ilgio. Jis kaip yra, kaip jisai skaitosi? Bibobilis, kaip jisai? Bibobilis tai čia toks, jisai... Miesto kemperis, furgonuose, aš nežinau. Čia furgono tipo, jo. Bet jis yra nenaujas. Koks jisai yra? Karado. Ir? Ką mes čia turim? 2 lovas, ką mes čia turim? Čia, aišku, nenori įsilipti, aišku, ant tų grindų, bet norisi truputėlį parodyti. Bet man tas irgi įdomu, aš nežinau, ar jauku miegot taip lova virš lovos, bet turint vaikų važinėje, tai tikrai gal ir 6 metrų karadukas. Viskas kaip čia, Karado yra. Kelinti metai čia? 12 000 nuvažiavęs, o metai? Koks yra metai? Nerašo kokių metų. Ai, 2019. 2019 metų, 12 000 nuvažiavęs. Masė jo, jisai yra vidai 3,5. Tai su B kategorija jo. Na, taip jisai atrodo. Erdvės, čia Fiato bazė, nebe Mercedeso, kaip žiūrėjom Himerius. Sėdėt patogi vieta, stalas labai didelis. Taip. Didelis namas. Didelis namas. Dušas čia kaip ir integraluose, praktiškai tas pats. Lova arba 2 atskiros, arba viena bendra. Tualetas į šitą pusę. O čia net tualetinis popierius paliktas buvusių šiame vyko. Bet va jau čia va yra greičių dėžė. Jau matau šitą robotizuotą. Jau ne pilnas automatas, bet čia yra kita tipo, tas senesnis tipo. Nes 19 metų, tai čia Himeris vėl. O šitas Himeris yra... Nu kur tau pigiau? Čia jisai yra... Čia yra naujas modelis. Ir aš nenoriu vaikščioti, kažkas tai nusipirks, ar mes paprasčiausiai pasižiūrėsim iš lauko. Taip? Va taip jisai, matai celofaną viskas. Toks pat, kur mes jau tokį pat rodėm.
Mes į du buvome lipę, čia gal tik tai lova, va taip aš tik užmesiu akį. Lova čia yra ta žemai, dvigulė iš karto. O taip. Ir va, čia labai ką noriu va, pažymėti, kad užsidaro, durys yra labai storos ir iš karto užsidaro per dvi pozicijas. Taip, sakyčiau, gana rimtai. Dvi kilpas. Jau čia į tokį įsibraut nebūtų taip jau lengva. Bet žiūrėk, jisai visiškai naujas, o kas čia yra tokio? Čia Nu, čia kur visai, jo, čia jisai laukės stovi, žinai. Bet šitas truputėlį buvo nukentėjęs, kemperiukas matosi. O, čia tikrai, žiūrėk, koks jisai 300 tūkstančių kronų. Bet jis 2007 metų yra Virsneris. 2007. Nu, įeinam, pažiūrim. Čia toks, pavyzdžiui, žmogui, ką jisai galėtų už tokią sumą nusipirkti. Kaip atrodo, va. Kiek pasikeitė per tiek metų. Kaip dizainas keitės, matai? Čia kilima danga, kiliminė, jinai, matai. Jo, visur kiliminė danga. Ai, va, koksai jo išplanavimas ir dešiniai pusėje tualetas ir lova kairiai pusėje. Bet žinok, aš nežinau kodėl, bet tie seni kemperiai turi savo aurą. Aš nežinau, kažkaip tai nauji. Bet tie seni, jie turi kažką tai savy, nežinau, tokio... Jie yra kaip jachta, kaip Jo, sako, kaip jachta. jachtuotojai, tai sako, kad kuo senesnė jachta, to jinai yra tokia jaučias malonesnė. Tai čia kažkas galbūt irgi. Aha, irgi yra, man visada žiūriu nuotraukose skelbimų ir jie atrodo, vat sena viskas, bet, nu, turi kažkokį tai, vat, jauti ir tu, ne? Nu, šitas kemperis jisai daug matęs, daug įspūdžių patyręs, daug kelionių, tai... Tai dar Ir jisai dar kiek dar keliaus. Jo, be Jisai... O kiek jis nuvažiavęs kilometrų, vat, reikia pasižiūrėti? 30 tūkstančių eurų, tokį nusipirkai ir džiaukis, važinėk su juo. 85 tūkstančius jisai jau nuvažiavęs yra. Nu, nežinau, čia ar tiktų sakyti, ar jau, ar dar tik tai, bet... Bet čia ne riba. Dar jisai važiuos, Fiato motoras. Tai... Irgi senas Gimeris. 16 metų, netoks jau jisai ir senas Gimeris, 16 metai. Nu, šitas tai čia toksai tikrai... Ir jisai yra nuvažiavęs, jisai trumpas yra 675 viso labo ir siauras palyginus 221. Tik tai ir 675, nuvažiavęs 25 tūkstančius. Jisai yra 3,5 tonos ir jo labai gera ta... Nytė lastas, nu, krovimo gale. Kiek čia gaunas pasi? Čia gaunasi virš 700, tai čia iš viso. Sakyčiau, kad labai geras variantas, jisai yra ne ilgas, ne per platus, palyginus lengvas. Keičiam? Ne, jis Ne. savo į nieką nepaima. Tokį būčiau pirkusi. Jeigu man jisai būtų kažkada pasitaikęs, va tokį aš tikrai būčiau pirkusi. Bet, nu, fainas. Nu, bet ta lova, nu, bet jinai irgi fainas. Vaikai, kur jūs? Šitas fainas yra. Įdomu, kodėl jie dabar tokio tipo neturi. Fiatas, aišku, pigesnis nei Mercedes. Jau čia va, mechaninė greičio dėžė. Baigas viską. Aha, dušas, tualetas. Nu, žinau, Faina, labai fainas. Labai fainas, tikrai. Toks klasikinis jo išdėstymas visas. Bet tu žiūrėk, šaldytuvas gaunasi, jisai irgi. Jisai nuo baterijos buvo tik tai, bet šaldytuvas kaip naujas. Jis prižiūrėtas, aš matau, pagal viską. Labai prižiūrėtas kemperis. Tarp kitko, pagal orkaitę labai galima gerai spręsti. Orkaitė neapleista. Čia biškutė, bet būna... Pas Daivą jinai žymiai geresnė būtų. Tiksliau pas mus. Nors aš tai nežinau. Žiūrėk, šitas taip, jie atsidaro, bet taip pat. Nu, žiauriai fainas. Kažkodėl tai nežinau, mane jisai... Žiauriai. Nu, O kaina jo kokia šio?
Kažkaip beveik arti 800 000. Tai čia irgi šitas modelis, jis labai populiarus yra. O čia žiūrėk, atsirakina priekį, taip neteko matyti, kad čia Tai užrakinta. jeigu norėtum kažkokį servisą atlikti prieš važiuodams. Sunlightas. Šitos Sunlight. Nesu buvus niekada Sunlight. Nu, galim žvilgtelti, jisai O Sunlight gimininga yra... jis labai pigus. Jo, tai yra pigesnė Adrija. Tai ne Adrija, bet Adrijos kaip Adrija dukterinė gamina, jo. dukterinė firma. Pigesnis tik tai variantas. Bet jis ilgas yra 743. Oho. Nuvažiavęs 48 000 kilometrų. Jo, ir 17 Ir matau, kad greičių dėžė pas jį yra rankinė, mechaninė tiksliau. Nu ką, čia. Tu žinai, įspūdis pirmas, tai neblogas. Jo, jisai tvarkingas, jisai prižiūrėtas. Tikrai kiek teko matyti dėvėtų, bet čia tikrai yra. Jisai švarus, vat kaip tu sakai, plyta. Orkaitė, plyta. Nu, orkaitė. Čia ne orkaitė. Orkaitė tai turėtų būti ten. Žodžiu, šitas irgi prižiūrėta. Bet vat šitas va sprendimas, tai man nepatinka. Nes lova virš galvos va visiškai, jinai ne priekiniai daly, matai kaip yra, va čia turėtų būti. Tai čia integraluose priekį būna. Ai, gali būti. Tai čia Nes, integraluose būna. palauk, aš pereisiu čia. Nes čia, sakykime, ta lova, jinai gaunas praktiškai per vidurinį. Truputį taip slegiančiai, bet... Sunlight. Pirmą kartą Dušas. Sunlight. Dušas, tualetas, viskas taip pat, televizorius čia. Jo, mes čia pirmą kartą užėjom, bet toks vis tiek. Matai, iš karto matosi, kada kemperis buvo prižiūrėtas. Kokias iš karto. Ai, nu, laikai jau iškart ir kaina jau jas. Jo, iš karto kaina milijonas. Pravažiavus 14 000, 14 500. Nu, galim tik tais trumpai įmest kamerą į vidų. Ką jin čia turi. Klasikinė komponuotė. Sėdimos dalies. Tenai. Nieko. Va irgi. Lova per vidurį, matai. Toksai. Keliauk ir keliauk su juo. Su tokiu gali labai. Čia žiūrėk, senukas koks tai yra. Challengeris. Challengeris. Challengeris, jisai yra Va. 2008 metų. Šitas dar pigesnis variantas. 50 000 nuvažiavęs iki 7 metrų. Vintage'as labai traukia. Vintage'as, ne? Jo, žiūrėk, vėl tą lovą nuplauna. Viskas, net šaldytuvas, vat, kaip integruotas, toks įdomus. Lentelė, žiūrėk, toks jausmas, kad jo, čia padaryta. Lentelė tikrai jinai ne, bet čia jau jisai yra nešvarus, žiauriai nešvarus. Nu, tai jau jisai. Daug jau čia gaminės, kepės. Ne, bet jisai nebuvo valomas, va tos gumas, čia ne guma, žiūrėk, čia kažkas tai tokio. Bet Ir va tai- čia, va, nu Ne, nelabai. jisai, kai gaus šeimininkai, jisai taip atgys, Ne, bet- kemperiukas. Bet kažkaip, Va čia guma, nu ją aišku, tu paimsi, pakeisi. čia pavyzdys kaip Tos neprižiūrima, bet yra, sakyčiau, O paskui daros nelabai jau įdomu. Jau žmogus gal persėdai naujesnį. Nu ne, jeigu žmogus prižiūri, tai jisai Čia prižiūri. kokia lampa viršui būtų, televizorius. Žiūrės, kelimukai. Tokios grindys kaip medinės atrodo. Čia gražu vintage'as, tik tai grindės, bet irgi patinka. Ir pirkim kemperius ir keliaukim. Būkim vėl kelyje. Tas jau dar Žymeris jau premium Čia gimeriukas. 19 metų. Na, bet kokie nuvažiavimai būna skirtingi. Jisai nuvažiavęs 14. 14, nu beveik 15 000. Mes va tą žiūrėjom tenai, nu žiūrim pa tą. Šiaip man pro Himerius praeiti biškai širdis neleidžia. Metų kiek. Nu, 7 metrai. Aha, 1,8 m. Va, matai, iš karto jau čia lova.
Jau jinai į priekį integruotas. Ja. Nes integruotas. Bet čia va, spintelė yra kažkam skirta tokia su veidrodžiu. Taip, pažiūrėk. Veidrodis yra, čia veidrodis yra. Čia švaros inspekcija vaikšto. Jo, tokia. Čia tualetas. Kriauklė. Labai tokia man labai jachtą primena, va čia iš vidinės pusės užsidaro. Jo. Ir tos va formos, supranti, jachtos, kas yra va šitos visos formos. Bet man atrodo, kad Himeriai ir turi tą Gražu. jachtos ant ratų. Va dušas. Paskutinis kemperis yra Mercedeso bazė, Himeris, 20 metų, kainuoja beveik 1,900,000. Jis nuvažiavęs 6500 kilometrų. Jis yra nepilnai 8 metrų. Plotis standartinis, bet jau jisai yra C kategorija, jau ne B. Ir jisai turi hidraulinius tuos išlygintojus. Čia patogus dalykas, jo. Pakėlė ir išlygino tavo aukštį. Nereikia padėjėti nieko. Čia irgi geras dalykas. Geras čia dalykas. Naužienų, pažiūrėm, ką čia. Tik tai matai, jisai 2 ašių, bet jisai C kategorijos vis dėlto. Kelintų, tu sakai, jisai metų? 20 metų. Jam 2 metai. Tik tai 2 metų. Mažai nuvažiavę 6,5. Tarp kitko net jaučiasi odos kvapas, įsivaizduoju. Kažkas tai jaučiasi toks naujumo kvapas. Pas kemperius labai ilgai naujumo kvapas. Metus laiko jaučias mažiausiai. Čia televizorius. Va, jisai yra čia viduje, matai, taip. Dūmų sprendimas televizorių, jo, išvažiuoja. Jisai labai gerai susigalvotas. Čia viskas liuks ir kaina jau iškart mažesnė. Šitas tai aš jau prisimenu, kad jis 2 metai kaip čia stovi, taip pačioj vietoj. Gali būti tęsis 22 metų. Aš juokauju. Frajokinė. Na ką mes truputį kiek apėjom, pasižiūrėjom. Pakankamai daug. Patys kažkiek susierzinom. Ne taip, kad susierzino. Man didžiausią įspūdį tai paliko turbūt tie nauji integruoti Himeriai ir tarp kitko tie vintage'iniai seni, kurie. Tai tau patinka labiausiai seni ir labiausiai nauji? Taip. Pigiausiai ir brangiausiai? Taip, prie tų aš kažkaip tai linkus. Nes viduriuką turim patys. Bet jeigu dabar nuvažiuot kažkur į didesnę parodą, dar važiuočiau, patinka man po juos vaikščioti, žinau. Jo, visą laiką. Tai ypatingai naujų, tas kvapas naujas. Šitą aikštelę, tai jinai yra kaip saugojimo aikštelė. Pamokamai galima savo kemperius palikti. Čia daug kas atvažiuoja. Jie mokamai, sakai, mano? Ne, mokamai, aš sakiau. Jo. Daug kas čia palieka savo kemperius. Jeigu nėra prie namų, kur laikyti mieste, pavyzdžiui, Bergene, kas gyvena pačiam centre, tai tikrai. Ką, mes sėdam ir važiuojam toliau. O kaip mūsų atrodo? Mūsų pats mieliausias. Tai aišku, kaip... Bet koks jisai mažas, klausyk, pavaikščiojus po tuos didelius, koks mūsų mažytis. Nu, bet važiuot su juo užtat patogu. Ką dabar? Važiuojam kažkur tai. Važiuojam dabar ieškoti gamtos pagaliau.